Video kamera, geras apšvietimas, geras garsas yra labai svarbu kokybiškam video. Bet jeigu video bus apie nieką, iš tuščio į keurą, arba bus kalbinama, rodomi neįdomus žmonės, nors visi yra žmonės įdomus, tiesiog reikia mokėti juos iškalbinti, išjudinti, kaip sakant, ištraukti iš jų kažką tai tokio. Tai tada iš tos technikos nebus jokios naudos. Technika, rezumuojant, yra viskas ok, viskas gerai, bet taip pat reikia ją ir mokėti išnaudoti. Kodėl tai sakau? Tiesiog socialiniai erdvėje matęs žmonių, kurie sako, vat, nusipirksiu kamerą, nu ir pradėsiu kurti video turinį. Nu, gerai, aišku, gerai kažką daryt, bet pirmoji vietoje turi būti turinys. O žmonėms įdomu arba istorijos, arba patarimai. Du dalykai. Ir jeigu jūs šnekėsite tik tai apie save, kokie jūs faini, tada nepaeis tas video turinys. Jeigu arba šnekėsit, ar rodysit, bet jeigu jūs dalinsitės istorijomis iš savo verslo, iš savo veiklos, iš savo gyvenimo, tai paeis. Ir, o jeigu dar dalinsitės ir patarimais, irgi bus labai gerai. Tai va, du dalykai strategijos, ką rodyt, patarimai ir istorijos.